visai netrukus įvyks. Ketvirtosios mažojo finalo serijos rungtynės ir jų komandai trūksta labiau negu Klaipėdos Neptūnui. Vytautas Šulskis dar nepataikė nė karto į žaidimą šioje serijoje. Ir jo labai trūko Panevėžio Lietkabelio puolimui. Laisvas. Vietoj Brandono Fieldso pasirodęs Jerry Johnson. Irgi argumentas. Johnsonas pralaužė Mavrą. Tiksliau trenerių štabo sudarė progą žaidėjai atsiskleis. Delmingaitis iš toli 3 taškai. Praėjusiuose laimėtose rungtynėse Neptūnas apskritai patakė tik 3 kartus iš toli, o čia šitamas pasirodė. Sužaist nugarą į krepšį, o daugiau viską daro maži. O Darjušas pataiko fantastišką tritaškį. Arėjo situacijoje. Johnsonas, Narda, Želionio šansas. Želionis 3 taškai. Ir yra rezultatyviausias savo ekipoje. Želionis bando savo laimę iš toli, dar vienas tritaškis. Šulskis laisvas metė pro šalį, atrodė, kad bus tas pats scenarijus. Buvo panašu į dar vieną tritaškį sakmatiją. Šulskis medžioja pirmosius taškus į žaidimą. Opa, Vytautas Šulskis. Šioje mažoje finalo serijoje. Įmestas kamuolys tiksliai Edgarui Želioniui, 2 taškai ir pražanga. Koks užsivedęs Edgaras Želionis. Vis dažniau ir dažniau Lietkabelis kūrėsi antrasis atakas. Peineris laisvas iš toli, paliktas niekina nukižiūrė. Taip ir lieka šiose rungtynėse. Galdika. Tarolis į pagalbas. Jei kalbame apie 2 taškus ir 3 taškus, Delininkaitis. Šiandien 3 taškio ne vieno dar neprametęs iš dviejų bandymų. Galdikas nesugraibo kamulio po to. Kaip kėglių takelėje susidūrė su kitų savo komandos draugų greitoje atakoje. 38-41 priekyje Panevėžio Lietkabelio ekipa. Kol dar, nes tai yra vienas iš resursų, kol kas to varianto gal ir nereikia, o čia blokuoja. Na, po klaidų Lietkabelis buvo pelnęs 9, klaipėdiečiai 6 taškus, Lorenzo. Dar kartą brolis pick and pop'ą. Žanis Peineris aiškina brolį, kuris turi būti pozicinėje atakoje, aukšti kalnis. Kaip sunkiai. Na, turi pranašumą ir vienas ir kitas brolis prieš bet kurį klaipėdietį. Iš aukštai mestas kamuolys sunkiai pasiekiamas. Čia toks greitas pick and roll. Dar mes nematėme tritaškių salvės. O gal dabar pamatysim Lorenzo iš toli 3 taškai. Pirmą kartą klubo istorijoje, bet čia Williamsas dar sykiai iš toli. Na, apie Šulskį irgi yra atskira kalba. Iš pokrepčio. Mavra, dar viena Lietkabelio komandos klaida. Sunku suvokti tokias vaikiškas klaidas. Fieldsas greitoje atakoje. Skučas. Kylantį kamuolį. Jiems yra to kaltininkas. Trečiame kilnie pataikęs 3 kartus. Dar viena Lietkabelio klaida. Želionis. Laisvės statulos dėjimas. Kačinas prieš Darjušą. Želionis prieš Kšištofą. Jonavičius iš toli pataiko. Jonavičius pick and roll dabar žaidžia Lietkabelis. Brolis pasiprašė kamuolio. O, čia be reikalo, dešinė ranka metė Gintaras, buvo galima kairę puskablių mest. Ir dabar greitoje atakoje Neptūnas, čia Edgaras Želionis, toks pusdeimis ir dar varžovo pražanga. Labai kibi aukštikelnio gynyba, tokios ir turėtų būti pastangos ginantis. Delmingaitis, 3 taškai. Williamsas turi laisvės atakuoti iš toli, nepataiko. Žanis Peineris. Galdikas bando pravalyti kelias į Bučys, į Būtis atmeta kamuolį Šulskis. Šis ieško savo pirmo tritaškio ir pataiko Vytas Šulskis. Nebesinori to kartot. Jesaitis dar sykį bando Lietkabelis gelbėti tritaškius ir dabar pataiko Simas Jesaitis. Išmušti iš puolimo ritmo Lietkabelio komanda, kaip toliodama sistema. Vėl aikštė Delningaitis, dabar jau gerai susuktas kamuolys ir koks skaudus tritaškis. Vėl 2-2, brolio stepautas, lieka laisvas Želionis su Jesaičiu. Suvaikšto kamuolys iki geriausios kandidatūros ir 3 taškai. Iškovoja bronzos medalius ir tai yra tikra šio sezono gulbės giesmė Kazys Maksvytis, kuris buvo padavęs pareiškimą išeiti iš klubo ant stalo, kuris buvo pareiškęs, kad jam jau visko yra gana, buvo įkalbėtas likti komandoje ir kartu su ja iškovoja bronzos medalius.